Labas vakaras, Dzūkijos televizijos žiūrovai. Jūsų dėmesio į savaitę sporto apžvalgos laida Tai sportas. Tarptautinėme karate K1 turnyre iš 15 vykusių dvikovų 5 nugalėjo Alytaus kovinio sporto klubų atstovai. Alytaus sporto ir rekreacijos centre įsikūrė sporto klubas Du Vilkai, šeštadienį Anzelmo Matučio sporto bazėje organizavo karate K1 turnyrą, kurio metu iš viso surinkta 15 kovų, jose pergalė siekė ir svečiai iš Armenijos. Dzūkijos sostinės sportininkus šioms dvikovoms ruošė Du Vilkai treneris Edgaras Judickas bei Alytaus sporto ir rekreacijos centro direktorius Tomas Tupuris. Apžvelgsime dvikovas, kuriuose dalyvavo Alytaus atstovai. Linas Pocevičius iš sporto klubo Du Vilkai įveikė Armėnijos atstovą Nahapetian Vahan. Faustas Kulnys iš Tornado nugalėjo Lauryną Veselgą iš Dviejų Vilkų. Armandas Kancevičius Du Vilkai neatsilaikė prieš Tornado atstovą Rytį Gelažį. Tačiau Andrius Tarkauskas Du Vilkai įveikė Tornado sportininką Aidą Dumbliauską. Edvin Romanovski iš klubo SMC nugalėjo Martyną Vernių iš Dviejų Vilkų. Kitas Dviejų Vilkų auklėtinis Rokas Strimaitis įveikė priešininką Silvestrą Medelį iš kito Lietuvos sporto klubo Roninas. Tautvydas Stankauskas Du Vilkai nusileido SMC klubo sportininkui Rapal Sinkievič. Armandas Kaveckas iš Tornado įveikė Lytiškį Ernestą Plauską. Klubo Du Vilkai sportininkas Einoras Marcinkievičius ir Aidas Nanevičius iš klubo Roninas įveikė SMC atstovus Gytį Vaškelį ir Darek Bielskis. Po kiekvienos kovos sportininkams įteikti diplomai ir medaliai, o nugalėtojai dar gavo po taurę. Jaunuoliai norintys sportuoti kovos menus, darbo dienomis laukiami Alytaus sporto ir rekreacijos centre nuo 16 valandos. Edgaro Judicko bei Tomos Tupurio treniruotės vyksta naujai įsikūrusiose patalpose šalia sunkiausios atletikos salės. Mantas Radvilavičius, Dzūkijos televizija. Suskaičiavus galutinius kanupolo čempionato rezultatus, 2015 metų nugalėtojais tapo Alytaus sporto ir rekreacijos centro komanda. Alytaus sporto ir rekreacijos centro baseine vyko kanupolo čempionato trečiasis turas. Jame sėkmingai pasirodė Alytaus sporto ir rekreacijos centro komanda. Čia vyksta Alytaus miesto kanupolo čempionatas ir šiandien vyksta jau finalo varžybos, tai yra trečias etapas, finalinis etapas, kuriame išaiškės 2015 metų Alytaus miesto čempionai, nugalėtojai ir prizininkai. Alytaus čempionate šiandien susirinkę dalyvauja 6 komandos, tai Alytaus, Trakų, Sankt Peterburgo, Novgorodo, Katovicų. Alytiškiai grupės varžybose iškovojo 4 pergalės ir patyrė 1 pralaimėjimą, užėmė 2 vietą. Pusfinalyje sporto rekreacijos centro sportininkai susitiko su Sankt Peterburgo komanda. Rungtynės buvo labai atkaklios ir sunkios, Alytiškiai tik paskutinę rungtynių sekundę išplėšė pergalę ir pateko į finalą. Finale mūsų miesto sportininkai susitiko su komanda iš Novgorodo. Po sunkių pusfinalio rungtynių Alytiškiai finale patyrė nesėkmę ir trečiame ture liko 2. Tačiau suskaičiavus galutinius rezultatus, 2015 metų miesto čempionais tapo Alytaus sporto rekreacijos centro komanda. Čempionų komandoje žaidė Augustas Platūkis, Vilius ir Edgaras Rasimavičiai, Karolis Latauskas, Tomas Mikna, Jurgis Kišūnas, Eimantas Staniulis ir Cezarys Salamonik. Antrąją vietą iškovojo Trakų kultūros ir sporto centro komanda, trečiąją Sankt Peterburgo sportininkai. Rezultatyviausių čempionato žaidėjų pripažintas Karolis Latauskas. Jam atiteko Lietuvos ir Vengrijos uždarosios akcinės bendrovės Bračas Sport įsteigtas prizas Irklas. Į geriausių sportininkų penketuką taip pat pateko Lytiškis Vilius Rasimavičius, Lukas Kudaba iš Trakų, Ivan Debeli iš Sankt Peterburgo ir geriausių vartininkų pripažintas Aleksandr Petrašev iš Sankt Peterburgo. Alytaus jaunių U18 kanupolo pirmenybėse nugalėtojais tapo H2O iš Sankt Peterburgo. Antrąją vietą iškovojo Trakų, trečiąją vietą Alytaus sporto rekreacijos centro jaunimas. Šias varžybas stebėjo Europos baidarių asociacijos kanupolo komiteto atstovas Tony Griffin iš Airijos. Svečiui labai gerą įspūdį paliko Alytaus miesto sporto bazės varžybų organizacija. Jis taip pat išreiškė mintį apie galimybę bendradarbiauti ateityje, organizuoti mokomąsias sportinės stovyklas, rengti mokymus teisėjams. I'm here to observe
Esu Europos kanupolo federacijos narys ir atvykau į Lietuvą stebėti kanupolo varžybas bei patarti šio sporto atstovams saugumo ir įrangos klausimais organizuojant čempionatus. Labai svarbu profesionaliai pristatyti kanupolą Europos čempionatuose. Visi sportininkai brangias baidares, irklus ir kitą įrangą įsigyja patys, rėmėjai prisideda tik maža dalimi. Palyginus su tarptautinė kanupolo bendruomenė, mes dar turime daug dirbti, kad pakilti į aukštesnį lygį. Ką galite pasakyti apie lietuvių kanojininkų lygį Europos mastu? Palyginus su Anglija, kuri šį sportą propaguoja jau beveik 20 metų, o Lietuvoje kanupolas atsirado tik prieš 5-6 metus, sportininkų bendruomenė nėra didelė, tačiau jų lygis sparčiai auga. Jei daugiau viešinsime, kad šis sportas saugus ir profesionalus, atsiras daugiau norinčių jį išbandyti. Kur treniruojasi Airijos sportininkai ir ką manote apie sporto bazės Alytuje? Mūsų sportininkai neturi tokios puikios sporto bazės ir tinkamo ilgio baseino kaip alytiškiai. Mes treniruojamės upėse ir tik šiltuoju metų laiku, o pas jūs yra galimybė sportuoti ištisus metus. Apžiūrėjau jūsų sporto bazės ir jūsų siūlomas paslaugas, kurių lygis mane labai nustebino. Manau, kad airiams dar reikia tobulėti ir imti pavyzdį iš alytiškių. Varžybų organizatoriai ir dalyviai dėkoja visiems rėmėjams už pagalbą, organizuojant ir viešinant kanupolo varžybas bei įsteigtus vertingus prizus. Mantas Radvilavičius, Dzūkijos televizija. Alytaus apskrities futbolo federacija pasibaigus sezonui apdovanojo stipriausias vyrų bei moterų komandas. Atvėsus orams, futbolininkai iš stadionų persikels į sales, kur toliau kovos dėl čempionų titulų. Alytaus apskrities futbolo federacija sukvietė ir apdovanojo 2015 metų sezono geriausias komandas ir žaidėjus. Visą vasarą Alytaus apskrityje vyko apskrities futbolo pirmenybės ir šiose pirmenybėse dalyvavo 7 komandos, tai lyginant su pernai metais, kada buvo 4 komandos apskrities, tai dalyvavo šiemet, matome, daug daugiau komandų. Ir buvo sužaistos 42 varžybos, labai atkaklios, įdomios ir džiaugiuosi, kad jos tikrai praėjo labai geram lygį. Žaidėjai patenkinti ir žiūrovų nemažai susirinkdavo, nes dalyvavo ne tik Alytaus komandos, dalyvavo ir Veisiejų, ir Simno, ir Birštono, ir Varėnos komandos. Taigi džiugu, kad Alytaus apskrityje futbolas gyvuoja, plečiasi, daugėja žaidžiančių žmonių, puikiai praleidžiančių laiką ir bestreniruojančių jaunimo bestreniruojančių, kurie ateityje, manau, dar pradžiugins mus ne vieną pergalį, ne vieną gražių įvarčių. Lietuvos futbolo federacijos prezidentas Julius Kvedaras čempionų taurę įteikė komandai Centras iš Alytaus, pasiekė 9 pergalės, 1 lygiąsias, patyrė 2 pralaimėjimus, šie mečiai čempionai surinko 28 taškus. Tiek pat 28 įvarčius įmušė rezultatyviausias centro žaidėjas Giedrius Vaitulevičius. Naudingiausių nugalėtojų komandos žaidėjų pripažintas Eimantas Leugaudas, o geriausių pirmenybių gynėjų Kęstutis Miglinas. Apdovanojimas atiteko ir centro vadovui Mantui Krugeliui. Kaip ir pernai metais čempionais, apskrities čempionais tapo futbolo klubas Centras Alytaus komanda, tačiau antrą vietą, kiek netikėtai, užėmė Birštono futbolininkai, o trečioje liko Alytaus apskrities Veisiejų miestelio Dainava komanda. Tai džiugu, kad iš tiesų atrodo nedideli miesteliai, Veisiejai, Simnas, bet turintys labai gilias ir senas ir didelės futbolo tradicijas, eilę metų tikrai labai garbingai ir atkakliai kovoja su kitomis komandomis ir demonstruoja tikrai aukštą ir gerą futbolo lygį. Apdovanojimai skirti ir Dainavos seniorų futbolo komandos vadovui Algimantui Norkeliūnui, Alytaus apskrities futbolo federacijos pirmenybių vyriausiam teisėjui Petrui Simanavičiui, bei Alytaus apskrities merginų futbolo pirmenybių nugalėtojai, Alytaus sporto ir rekreacijos centro komandai treniruojamai Roberto Klimavičiaus. Visada stengiamės, taip ir šį sezoną stengiamės. Aišku, pirmų vietų nepaimėm ten, bet aš vertinčiau, kad tikrai gerai. Ir sieksim toliau aukštumų. Daug kas dar nežino, kad mes žaidžiam kai kurie pasakėjų
žaidė futbolą. Oho, sako, nežinau, kad yra net tokia moterų rinktinė susirinkus Alytų ir panašiai. Taip, bet plečianės, sakau, ir žinos, po truputį žinos dabar jau. Mus treniruoja Robertas Klimavičius. Nuostabus žmogus, nuostabus treneris, labai geras treneris. Iš tikrųjų, galiu ką pasakyti, nu, matau daug trenerių, mačiau daug trenerių ir galiu pasakyti, vienas geriausių. Labai džiaugiamės, kad mes jį turim, nes protingas, supranta viską ir su mergaitėm, aišku, būna sunkiau, tikrai daug sunkiau negu su berniukais, o jis kenčia mus, kartais būna, kad tikrai čia atsipostum, bet viskas gerai ir jis palaiko mus visada. Pasibaigus šiltajam sezonui, futbolininkai iš lauko persikelia į sales. Gediminas Daukšys pasidžiaugė, kad į artėjantį apskrities salės futbolo čempionatą jau užsiregistravo beveik rekordinis komandų skaičius. Uždarydami šį sezoną mes jau ruošimės kitiems metams ir komandos labai aktyviai registruojasi salės futbolo pirmenybėms. Jau yra užsiregistravusių 15 komandų, tai vėlgi daugiau, nes pernai mes turėjom rekordinį skaičių, 13 net komandų, šiemet jau turim 15 komandų. Tai manau, kad Alytuje bus atidaryta nauja salė šalia futbolo stadiono ir ten tikrai galės miesto žmonės galės aktyviai praleisti savo laiką ir sportuodami futbolą. Kviečiu visus, kas dar galvojate, kad sudaryti komandą, prašome registruotis ir tikrai lauksime visų salėse, o pavasarį stadionuose. Lietuvos futbolo federacijos prezidentas prisiminė Dzūkijos sostinėje suplanuotus darbus, numatytai rengti dar vieną profesionalų dirbtinės dangos stadioną prie Dzūkijos pagrindinės mokyklos ir 5 aikšteles prie miesto lopšelių darželių. Lietuvos futbolo vadovas Alytui linkėjo kuo greičiau suvienyti jėgas ir grįžti į aukščiausią lygą. Mantas Radvilavičius, Dzūkijos televizija. Alytaus moksleivių kvadrato varžybų nugalėtojai Švento Benedikto gimnazijos mokiniai kartu su Panemunės pagrindinės mokyklos kvadrato turnyro nugalėtojomis atstovaus miestą zoninėse kvadrato varžybose. Ketvirtadienį po pietų Alytaus Dzūkijos pagrindinės mokyklos sporto salėje vyko 2015-2016 metų Lietuvos mokinių olimpinio festivalio Alytaus miesto savivaldybės bendrojo ugdymo mokyklų 2003 metų gimimo ir jaunesnių berniukų kvadrato varžybų finalinis etapas. Prieš tai iš trijų pogrupių, kuriuos sudarė po 3 miesto mokyklas, į finalinį etapą pakilo po vieną komandą. A pogrupyje varžėsi Švento Benedikto gimnazijos, Likiškėlių pagrindinės mokyklos ir Piliakalnio progimnazijos. Azijos mokiniai. B pogrupyje – Vidzgirio, Panemunės ir Volungės pagrindinės mokyklos. C pogrupyje – Dzūkijos, Šaltinių ir Dainavos pagrindinės mokyklos moksleiviai. Finalinėme etape tarpusavyje rato sistema iki 2 pergalių varžėsi Dzūkijos ir Panemunės pagrindinių mokyklų bei Švento Benedikto gimnazijos atstovai. Rungtynės vyksta ribotą laiką – 10 minučių arba kol iškertami visi vienos komandos žaidėjai. Dzūkijos pagrindinės mokyklos kvadrato žaidėjus gausiais plojimais ir skanduotėmis palaikė susirinkę žiūrovai. Trečioji vieta atiteko Dzūkijos pagrindinės mokyklos atstovams. Varžybos sugrįžo į Dzūkiją, žodžiu, džiaugiamės, norėjom sugrįžti pergalių kelią, kas mes 10-9 metais buvom ir miesto čempionai, ir zoninių. Deja, šis tik buvom gan svetingi, žodžiu, iškovojom trečią vietą ir... Aišku, pirmi buvo Benediktas, antra Panemunė. Džiaugiamės vaikų pasiekimais. Antrąją vietą iškovojo Alytaus Panemunės pagrindinės mokyklos vaikinai. Per 2 savaitės antros varžybos, praeitą savaitę merginos Panemunės pagrindinės mokyklos iškovojo pirmąją vietą. Na, o šį kartą kovojo berniukai, taipogi finalinėse varžybose. Po įtemptos kovos užėmėme antrą vietą. Tik šiek tiek nusileidome Švento Benedikto gimnazijos atstovom. Ir 2-0 gana sėkmiau geriau sužaidėm prieš Dzūkijos pagrindinės mokyklos atstovus. Na, sakyčiau, kad rezultatai gana geri. Pirmąją vietą ir aukso spalvos medaliais džiaugiasi Švento Benedikto gimnazijos mokiniai. Mažai treniravomės, daug meldėmės. Nu, jeigu tai būtų atviram, taip mes iš tikrųjų mokyto čia maža dalis. Aš labai džiaugiuosi už tai, kad pas mus yra talentingi vaikai surinkti. Futbolininkai, plaukikai ir taip toliau. Iš tikrųjų, ačiū jiems. Ir manau, kad mes tinkamai atstovausim Alytų miestų zoninėse varžybose.
Pirmąją vietą laimėjo Švento Benedikto gimnazijos vaikinai ir prieš savaitę mergaičių kvadrato pirmosios vietos laimėtojos Panemunės pagrindinės mokyklos mokinės gins miesto garbę Lietuvos mokinių olimpinio festivalio zoninėse kvadrato varžybose, kurios numatomos lapkričio 28 dieną. Laimėtojai svečius iš kitų miestų priims savo mokyklų sporto salėse. Mantas Radvilavičius, Dzūkijos televizija. Pergalių bado nutraukti nepavyko. Alytaus Dzūkija namuose nusileido Kėdainių Nevėžiui. Per pastarąją savaitę kardinalius sudėties pokyčius atlikęs Alytaus Dzūkijos klubas šeštadienio vakarą savo gerbėjams pergalės džiaugsmo nesuteikė. Andrejaus Urlipo auklėtiniai antrą kartą šiame sezone nusileido Kėdainių Nevėžio komandai ir išlieka turnyrinės lentelės 10 vietoje. Kėdainių Nevėžiui 16 taškų surinko Darius Gvezdauskas, Taylor King ir Andrius Aleksandrovas po 14, Ernestas Ežerskis 10, Mindaugas Kupšas 6, Grant Johnson 4, Vaidotas Volkus 3. Vyrams sakiau prieš varžybas, kad mes neturim įklimti į tą Alytaus gynybą, į tą žaidimą įsivelti lėtą ten, kur mes žaidžiam, 24 sekundės jau, mes jį įsivėlėm, niekas mums nesigavo. Negalėjom nei iš pakrepšio sužaisti produktyviai, nei produktyviai atmes, nors jie pagalbas darė. Nu, paskui, sakiau, imkite iniciatyvos, kur tik tai galite. Nereikia ten tos taktikos daug, paprasčiausiai reikėjo prasiveržimo, atmetimų, gavosi, ketvirtam kelinį pataikėm. Nu ir išvargom tą pergalę skaitau. Alytaus Dzūkijoje geriausiai pasirodė Arvydas Eitutavičius, atlikęs 4 rezultatyvius perdavimus ir įmetęs 14 taškų. Osvaldas Mačernis pataikė 2 tritaškus iš 2 mestų ir pelnė 12 taškų. Linas Lekavičius surinko 9, Nerijus Varnelis 6, Tadas Rinkūnas 5, Giedrius Gustas 3, Laurynas Mikalauskas 2, Tomas Urbonas 1 tašką. Kol turėjome energijos, žaidėme gerai, tačiau jos neužteko iki rungtynių pabaigos. Komandoje daug pasikeitimų, atvyko keletas naujų žaidėjų. Jie dar nežino derinių, kai kurie žaidė net nesitreniravę su komanda. Dėl to kilo problemų ir puolime, ir gynyboje. Bet svarbiausia, kad žaidžiama buvo energingai. Gustas bandė žaisti, bet jam skauda koja. Reikia laiko išsigydyti traumas. Krepšininkai turės susipažinti, susižaisti ir atrasti geriausias savo savybes. Lapkričio paskutinį savaitgalį Dzūkijos krepšininkų dar laukia akistata su Pieno žvaigždžių komanda. Rungtynės išvykoje numatomos 28 dieną 17 valandą. Mantas Radvilavičius, Dzūkijos televizija. Krepšinio 3-3 turnyre Šeimų taurė 2015 be apdovanojimų neliko ne vienas dalyvis. Sportinės emocijos krepšinio aikštelėje ir įkvepiantys kovais ir galių palaikymo šūksniai liejosi antrą kartą vykusiame Alytaus krepšinio 3-3 Šeimų taurė 2015 turnyre, kurį kartu su Senamiesčio ir Vidzgirio bendruomenėmis organizavo Dzūkijos krepšinio klubas. Turnyre dalyvavo 11 komandų, kurios buvo suskirstytos į 2 pogrupius. Pirmajame pogrupyje sėkmė lydėjo Putinų Šernų ir 4G komandas. Antrojo pogrupio lyderiais tapo Liorentų ir Laurinaičių šeimos. Šios 4 komandos pateko į pusfinalį. Finale Šeimų taurė 2015 turnyro nugalėtojų taurė atiteko Putinų Šernų komandai. Draugiškiausios šeimos taurė įteikta 4G komandai. Specialus atminimo prizas buvo įteiktas jauniausiam turnyro žaidėjui 11-mečiui Domui iš Liorentų komandos. Be dovanų neliko ne vienas turnyro dalyvis. Visi buvo apdovanoti oficialiais renginio marškinėliais. Pasak vieno iš renginio organizatorių Janio Laurinaičio, labai smagu, kad į turnyrą susirinka ne tik dalyviai, bet ir palaikymo komandos. Geros emocijos vienyje visus žaidėjus ir sirgalius. Ateityje planuojama gražias tradicijas tęsti. Šiam vakarui tiek. Laidos įrašus visada rasite portale dzukiainfo.lt arba televizijos Facebook profilyje. Iki pasimatymo kitą pirmadienį. Sportuokite ir būkite sveiki.